Sveiki, futbolo draugai, 15 min. 3 startuoja specialiai futbolo čempionatui skirta laida Vieni vartai ir joje visą mėnesį karščiausios aktualijos iš pasaulio čempionato Rusijoje kartu su Tautvydu Vincevičiumi ir Ervinu Katkausku. Ir kiekvieną dieną jūs tik čia pamatysite karščiausius komentarus, apie artėjančias rungtynės svečius, specialius reportažus iš Rusijos ir visą tai, kas geriausia iš pasaulio čempionato. Taip pat kiekvienoje laidoje dovanosime įvairiausius prizus, vienas iš jų bus štai šis gražuolis kamuolys ir panašių ir įvairių prizų bus visą mėnesį, taigi būkite kartu su mumis. Olibet. Lažybos lošimo automatai. Sveiki visi NBA gerbėjai, su jumis iš Olibet sporto baro Vilniuje, kaip visuomet Andrius Dainys bei Jovaras Kanas bei laida. Aš turėjau pabaigti sakinį atsarginiai, arba jūs turėjot pabaigti sakinį. Šiandien kaip visą laiką dėmesys likusioms atkrintamųjų varžybų poroms, dviejams konferencijų finalams. Aptarsime šiek tiek naujienų, jų nėra daug, bet yra pakankamai didelės. Buvo paskelbtos, aišku, geriausių krepšininkų penketai ir apskritai ir besiginančių. Taip pat turėsime ir standartus savo, rūbinę, skaičius ir sodinimus ant suolo. Važiuojam. Na, apskritai, abu rezultatai galbūt yra kiek netikėti ir vienoje ar kitoje konferencijoje šiuo metu, jeigu žengime į vakarus. Rockets pirmauja 3-2, laimėjo rungtynes ir Oaklande, ir Houstone. Išties stipriai netikėta, net nekiek netikėta. Labai ir aišku, šviežiausia ir kas labiausiai apkartina, ką mes jau išnekėjome pakeliui į laidą. Chrisas Paulas patyrė traumą rungtynių pabaigoje. Tad Rockets, jeigu būtų sveika, galima būtų jau tikrai kalbėti apie tai, kad Houstonas turi tikrai realų ir tikrai jau įsivaizduoju aš tokią galimybę, kad Rockets žais NBA superfinale, bet Chriso Paulo trauma ir vėl mane neramina ir kad Warriors ir toliau lieka favoritais, jeigu Paulas nebegrįžta į aikštę. Iš to, kaip tai atrodo per rungtynės, ten yra dešiniosios kirkšnies trauma, kuri, na, ten ta kirkšnis kamuoja Paulą ilgai, tai yra trauma, su kuria jisai žaidė ir žymiame konferencijų pirmajame raunde su San Antonijos Spurs, kai Clippers ekipa jos nugalėjo po 7 rungtynių kovos ir ten šlubuodamas Chrisas Paulas įmetė pergalingą metimą. Tai, na, aš esu sakęs savo meilę Chrisui Paului išreiškęs, šiaip kalbėjau ir su, nežinau, fanas vienas laidos, tikiuosi fanas, o ne nekentėjęs, man rašė ir klausė, ką palaikai vienoje ar kitoje serijoje. Aš iš esmės nepalaikau nieko, bet įdomiau būtų visam NBA ir šiaip smagiau kažkiek sirgti už tuos underdogus, taip vadinamus. Tai, na, Houstono šitie pasirodymai, du paskutiniai, buvo labai smagus ir labai liūdna, kad galbūt viską, kas toliau dėsis, nulėmė tiesiog, na, Chriso Paulo traumą eilinį kartą, kažkoks prakeiksmas įkamuoja atkintamos. Trumpai dar apie kažkiek apie rungtynes, tai, na, ką pagalvojau, iš ties tokią, na, vieną pagrindinę minčių turėjau ketvirtose serijos rungtynėse Oaklande. Pirmą kartą Warriors žaidžia taip, kaip prieš dvejus metus NBA superfinale, kai pralaimėjo Cavaliers. Dar niekuomet nemačiau komandos, kuri priverstų Warriors žaisti taip, kaip jie niekuomet nežaidžia. Warriors šioje serijoje atlieka dvigubai daugiau izoliacijos vadinamųjų derinių, kai žaidžia tiesiog vienas prieš vieną. Apstai ketvirtose rungtynėse Kevinas Durantas rungtynių pabaigoje man priminė, kodėl jis paliko Oklahoma, nes buvo visiškas, na, tas oklahominis krepšinis kamuolys Durantui. Jisai visiška nesąmonė per du žmonės, lanko kraštas, nepataikytas metimas ir Warriors, na, tiesiog kamuolys nebejudėjo ir dar kartą reikia prisiminti tą auksinį posakį, kad gynyba laimi čempionatus ir Rockets gynyba pastarąsias dviejas rungtynes, kurias jie laimėjo, yra tiesiog fantastiška. Sustabdyti Warriors ginklai, jie ne tik, kad nepataiko tritaškių, Curry, na, per pastarąsias dvies taip pat pataikė vos kelis ten tritaškius iš 15 galbūt. Ir nėra tų... Būti geriau negu Hardinas, 20 iš eilės prametęs, bet jo, įdomėlis. Taip, ir tų prasiveržimų taip pat nėra, netgi užsirašiau tokią mintį, Šonas Livingstonas
geriausias Warriors dunkeris yra, nes iš ties daugiau kiti, na, netlieka dėjimų, nėra tų prasiveržimų, daug metimų Draymondas premeta iš pokrepšio. Apskritai, Draymondas ir neįdėjo labai svarbaus dėjimo ketvirtose rungtynėse ir penktose pametė kamuolį lemiamoje atakoje, tad na, Warriors yra tokie išprovokuoti ir matosi, kad psichologiškai tikrai yra paveikti Rockets ir tos gynybos, kurios gal jie patys net nesitikėjo, kad na, Rockets gali tai pademonstruoti. Na, aš manau, kad tikėjosi, Rockets rodė ženklus, kad gali gerai gintis tikrai ir gerai atrodė ir reguliariajame sezone, bet aišku, tas intensyvumo lygis, kokį mes matėme ketvirtosiose rungtynėse ir šios nakties rungtynėse penktosiose, yra, na, tikrai neįtikėtinas. Ką išdirinė P.J. Tuckeris, būdamas gal kokių 2 metrų ūgio, žaisdamas centro polėjo pozicijoje, blakstydamas paaikštę, pagelbėdamas visur, kur reikia, gindamasis prieš Draymondą Greeną, ir prieš kitus krepšininkus, aišku, žinome, kad be galo daug ginamaisiais keičiasi abi komandos ir ypatingai Rockets. Na ir tą daro įspūdingai tiksliai, labai gerai komunikuoja, net tokie krepšininkai kaip Erikas Gordonas, kurį tu, na, nebūtų pirmasis geriausiai besiginančių krepšininkų sąraše, kai tu apie juos galvoji, demonstruoja įspūdingą gynybą, kaip greitai įspėja grįžti nuo vieno žaidėjo prie kito, keistis, gintis prieš gintis prieš Klėjų Thompson, na, žodžiu, įspūdingai tikrai atrodo, be abejo, gynyba tikrai nebloga savo ruoštų demonstruoja ir Golden State Warriors ekipa, ir jeigu ne Chris'o Polo nesveikos bombos šiose penktose rungtynėse, tai ten situacija irgi galėtų būti kitokia. Aliuzija į tai po rungtynių spaudos konferencijoje sakė ir Golden State'o treneris Steve'as Kerr'as, sako, kad na, aš gal ir skambėsiu beprotiškai, bet jaučiuosi tikrai gerai ir pasitikiu savimi, nes mes gynėmės gerai, atradome sprendimų, kurie tikrai veikia prieš Rockets ekipą ir esu 100% įsitikinęs, kad mes laimėsime likusias 2 finalo serijos rungtynes. Viskas, aišku, labai priklauso nuo Chris'o Polo. Ir labai svarbu, mes vardom Warriors kaip favoritais ir apskritai na, prieš sezoną ir dabar, na, dabar nežinau jau, bet Warriors įvardinam kaip NBA na, komandų, kuri iškovos titulą. O pastarose dviejose, vėlgi apie tas pačias rungtynės, James Hardenas nesužaidė nei vienose tų labai gerų MVP kalibro rungtynių ir Rockets vis tiek laimėjo. Tad gal vis tik tai, jeigu pakris ir netgi jeigu Polo bus, Rockets vis tiek turi, taip pat irgi aptarėme, ar ne? Jeigu pataikys tų 23-aškių ar ten 18-30, ką Rockets tikrai gali padaryti, Rockets gali patekti į finalą net ir be Chris'o Polo, tad tikrai serija, kuri kol kas pateisina lūkesčius. Jo, šansas be abejo yra, karštesnė diena Houstonui, jie turi 2 galimybės tą karštą dieną pagauti. Ir gali laimėti ir be Chris'o Polo, tiesa, tada, man atrodo, pats NBA finalas bus liūdnesnis, jeigu ten susitiks jie su LeBronu James'u. Vieno dalyko tik tais nepaminėjom pabaigai apie šią seriją, be abejo, gal net kertinis įvykis prieš ketvirtąsias ir penktąsias serijos rungtynes, Andre Iguodala gavo traumą, iškrito iš rotacijos, tai yra vienas geriausių, arba gal net geriausiai besigintis Golden State'o krepšininkas komandoje, kur ir taip yra neblogų gynėjų. Dabar aikštelėje penkite visą laiką, na, dažniausiai būna kažkokia bent viena skylė, kurią Houston Rockets ekipa puikiai išnaudoja. Kai anksčiau kažkur po susikeitimų jo prieš James'ą Gardiną ir Chris'ą Polo stovėdavo Andre Iguodala, ten dabar gal stovi koks nors aukštas Lūnis, kaip tu sakai, arba stovi Šonas Livingstonas, kuris na, nėra prastas gynėjas, bet tikrai nėra ir Iguodalos lygio. Ir tą Houston Rockets ekipa stengiasi išnaudoti ir tikrai neblogai išnaudoja. Tiek apie vakarus, ar ne gal? Ar turi dar ką pridėti? Celtics Cavaliers, judam toliau. 3-2. Ir vėl pasimato tas dalykas, žiūrint rungtynes. Bostono Celtics namuose ir išvykose yra visiškai kitos komandos. Namuose Celtics žaidžia su visai kita energija. Atrodė, kai jau Cavaliers gal perima kažkaip iniciatyvą, karalius vėl dominuoja, 2-2. Bostone rungtynės ir man atrodė, kad LeBronas paimsta ir 4-2 galbūt net paimsta seriją, nes norės dar šiek tiek pulsėti prieš finalą. Bet ne, Celtics ir vėl su visiškai kitokia energija. Ir šiek tiek žvelgiant jau į šeštąsias rungtynės, Clevelandas ir vėl turėtų išlaikyti rezultatą. Ir tada jau mes matysime fenomenalią Game 7. Labai įdomu, kad Celtics Cleveland'e pirmavo iš viso 1 minutę ir 13 sekundžių per 2 rungtynes. Tad visiškas favoritas žengiant į šeštąsias vėl yra Cavs. LeBronas tikrai nenorės pabaigti sezono namuose ir karjeros gal net Cleveland'e.
Ką tu dar pamatėjai? Kalbant apie skirtingą energiją, ją skirtingą demonstravo ne tik Celtics krepšininkai, bet mano nuomonė ir LeBronas Jamesas, žiūrint tas rungtynes, jis tikrai atrodė ir išsekęs, ir tikrai pavargęs, ir buvo ir per transliaciją, sakė vieni iš žurnalistų, kurie visą laiką žiūri, na, dirba Cleveland Cavaliers organizacijoje, yra dažniausiai būna, kaip sakant, prie arenos tie reporteriai, tai žodžiu, stebi LeBroną, na, maksimumą laiko, kiek žurnalistas gali stebėti LeBroną Jamesą, kad tokie visokie pasiremimai į kelius, galvos nunarinimas, dūsavimas, tai nėra, ką LeBronas Jamesas daro dažnai, jis na, labai visą laiką nori ir pats atrodyti geležiniu žmogumi, niekada neparodo savo nuovargio ženklų. Čia aš norėčiau šiek tiek pakosyti dėl jo visokių mešlungių, traukia jam, ten conditionas netoks būna Spurs arenoje. Anyway, bet jie irgi pabrėžia, kad LeBronas Jamesas atrodo pavargęs. Man jis ne tik atrodė pavargęs, jis man atrodė šiek tiek panašus į tai, kaip atrodė Jamesas Hardenas penktose rungtynėse, abejingas tam, kas darosi aikštelėje. Hardeno abejingumas Rockets komandos nepalaidojo, jie vis tiek sugebėjo laimėti. LeBronas Jamesas šiek tiek atrodė, na, toksai, gal labai greitai pats pagalvojo, okei, šitos rungtynės man viskas aišku, gal jam pirmoji pusėje galvoje buvo nusistatęs, kad čia nebereikia dėti pastangų, nes daug labai kvailų pasų iš jo pusės, prarastų kamuolių, iš viso LeBronas Jamesas berods 6 kamuolius vidutiniškai praranda šioje serijoje, nelabai gražus skaičius. Puikiai, puikiai norėjau tavo, puikiai tavo argumentus iliustravo faktas, kai trečiame kelinyje Jasonas Tatumas buvo vienas prieš vieną prieš LeBroną Jamesą. Jamesas tikrai nebuvo už nugaros, kad reikėtų vytis iš paskutiniųjų. Jie buvo vienas prieš vieną, tiesiog Jamesas, na, rankas už nugaros ir ne tai, kad dar bandyti tą pražangą, pasitraukė į šoną, Tatumas labai lengvai, na, naujokas Tatumas, 20 metis, kurį, nu, karaliau, tai stoguok, kai highlightą padaryk, ar ne? Bet ne, tiesiog praleido, Tatumas surinko lengvus taškus ir man atrodo, tai puikiausiai iliustruoja, kad na, nu, kad kažkas yra. Psichologiškai, fiziškai nesvarbu, bet kad kažkoks ar nusiteikimo klausimas. Iliustruojantis tas epizodas buvo ne tik tam, kad tu sakai, bet ir apskritai gal aikštelėje esančiai energijai, nes kita komanda, kitas žaidėjas galbūt būtų palikęs kamuolį paprastam tiesiog vidurio linijos pažeidimui. Jasonas arba užribiui, Jasonas Tatumas bėgo iki galo, tikėjo, kad gali ištraukti kamuolį jam neužeinant už aikštelės ribų. Tą ir padarė, vienas nubėgo, LeBronas Jamesas jį pasitiko, bet nepasitiko, ar ne? Pelnė tuos taškus. Tai iš tikrųjų, net nebuvo labai įdomios rungtynės, tai nebuvo atkaklios rungtynės, Bostonas tikrai aiškiai susitvarkė, viskas ko gero kitaip bus Cleveland'e, dar kartą pasitvirtino, na ir mūsų prognozės, ar ne, kad namuose Celtics'ai yra kitokie, namuose kitokie ir Cleveland'o Cavaliers krepšininkai, ir čia aš vis dar sakau, prieš LeBroną nestatysiu, kol kas nors jo nenugalės. Cleveland'as laimi 6, Cleveland'as laimi 7. Dar keletas faktų apie seriją. Kas laimi atkovotus kamuolius, tas laimi rungtynes. Tad jeigu na, žiūrėsite į ateitį, labai svarbi statistinė kategorija. Ir norėjau, LeBronas Jamesas, jeigu ištemtų tas 7 ir laimėtų, sužaistų 100 rungtynes šį sezoną ir tiek daug jis nėra žaidęs apskritai karjeroje, da, tiek daug jis jau yra žaidęs 2011 metų sezone, paprieštarau šiek tiek, ar ne? Dar nėra, bet jau gal bus žaidęs, sužaidė 2011 100 rungtynių ir tada baigėsi finalo serija, kurią jis pralaimėjo prieš Dallaso Mavericks ir kur toje serijoje finalo taip pat LeBronas nepriminė savęs, taip pat daug kas diskutavo, kad fiziškai ten pavargęs ar panašiai. Tad jeigu LeBronas ir patenka tą finalą, ką norėjau pasakyti, tai jis jau žaidžia rekordinį skaičių rungtynių ir ta fizinio išsekimo ir taip toliau tema ir toliau bus rutuliojama ir galime pamatyti LeBroną visiškai išsikvėpusi pralaiminti ten 0-4 ar 1-4. Ir tik tai jau įsitikinau, norėjau pasitvirtinti vieną dalyką, gal negražu taip sakyti, bet jau tikrai nuo savęs sakau, kad Gordono Haywardo trauma ir Kyrie Irvingo traumas buvo geriausias dalykas, kas Celtics atsitiko šitą sezoną, bent jau kol kas. Tai yra tiesiog, na, dėl to žaidėjai tokie kaip Jasonas Tatumas, Jaylenas Brownas, aišku, mes jau kalbėjome, ar ne? Kalbėjome šiek tiek apie tai, bet dabar jau tik tai to įsitikinau. Brownas ir Tatumas yra fenomenalūs krepšininkai, Tatumas apskritai, man atrodo, yra ateities žvaigždė, nuo Vicko fade away, smėto, atrodo kaip nu, 30 metis veteranas, tiesiog fantastiška, tai Tatumas nerealu.
Ačiū. Vau, wow, ok. Kaip supratome, Andrius myli jaunuosius Bostono krepšininkus. Teitumą. Ateičiai, taip, tai ko gero buvo labai geras dalykas, nes tie jaunieji krepšininkai neturėtų progo šitokio augimo turėti, kokį jie turi dabar. Be abejo, iš kitos pusės gal serija jau būtų laimėta 4-1 su Gordonu Haywardu ir Kyrie Irvingu. Ir manau, kad dar, na, dėl ko dar pasitvirtinau, kad tai jau man yra pavykęs Celtics sezonas, va dabar. Jau 4-3 net pralaimėjus Cavs, man yra super fantastiškas sezonas. Jau dabar. Ten jeigu būtų 4-0 prieš Cavs finale, dar toks būtų, na, neblogas, bet aš nelaikyčiau jo tokiu super sėkmingu kaip dabar. Jau dabar jis yra labai sėkmingas. Tikrai taip. Tiek apie konferencijų finalus. Judame prie savaitės naujienų. Svarbiausios ir įdomiausios iš jų, tai NBA paskelbė geriausių krepšininkų penketus, geriausių lygos žaidėjų apskritai, geriausiai besiginančių lygos žaidėjų ir naujokų, du penketukus. Tai gal pradėkime nuo geriausių lygos žaidėjų. Visų mes jums jų nevardinsime, tam nėra prasmės ir laiko, turite internetą ir visas komandas galite puikiausiai susirasti, bet pirmas geriausių NBA žaidėjų penketas yra toksai: LeBronas Jamesas, Jamesas Hardenas, Anthony Davisas, Kevinas Durantas ir Damianas Lillardas, pagaliau išlaukęs savo valandos. Čia stebint apskritai NBA sezoną, stebint įvairių ekspertų žurnalistų prognozes, stebint viešąją nuomonę tam pačiam internete, socialiniuose tinkluose, ko gero su pirma komanda staigmenų nėra. Priklausomai nuo to, kaip labai vertini ten gal Russell Westbrook, ar ne? Apie tai tu norėtum, ar... Ne, aš... Bet šiaip Damian Lillard'o kritimas. Taip, taip, aš apie tai, kad na, tokį neskanų paliko prieskonį Damiano Lillardo atkrintamosios man, kad, na, vat ir taip iškart, na, Lillardas, na, jeigu būtų, tai... Bet be abejo, tai reguliaraus sezono blogonė. Bet už reguliarųjį sezoną, aišku, jis buvo nuostabus žaidėjas ir jisai nusipelnė čia būti. Tiesiog, na, prisiminkime, kad už reguliarųjį yra tas apdovanojimas ir Lillardas tikrai su Portlando komanda, iš kurios vėl niekas nieko nestikėjo, pasiekė tikrai daug. Tikrai taip, staigmenų čia nėra. Kaip minėjau, antrą, trečią penketus galite susirasti internete. Vienas ten dalykas galbūt vertas diskusijų, bet iš kitos pusės gal nelabai. Stefas Karis tik trečiajame geriausių žaidėjų penketuke. Ko gero dėl to, kad praleido nemažai rungtynių. Bet nors man jo sezonas vis tiek yra geresnis negu, tarkime, Russell Westbrook'o, kuris antrajame geriausių žaidėjų penketuke. Be abejo, taip pat Stefanai. Na, būtų sužaidęs daugiau rungtynių, aš jį gal ir dėčiau vietoj Lillardo į tą pirmą penketą, bet jau nebežinau, ar čia tas prieskonis ar ne. Bet aišku, dėl traumos, bet ar reikėjo taip toli nustumti Curry. Iš kitos pusės nemažai rungtynių praleidęs Joelis Embiidas, taip pat antrajame penketuke, ar ne? Bet, na, Curry aišku, Westbrookas trigubą dublį, kur, aišku, visi jau vėl pamiršo, bet rinko trigubą dublį, aišku, na, gal būtų šitą rodiklį vėl buvo apdovanota. Man įdomus tik vienas dalykas dar, kalbant apie šitus geriausius žaidėjų penketus. Trečiajame penketuke yra du Minnesota Timberwolves krepšininkai, Karlas Anthony Townsas ir Jimmy Butleris. Bet tiesiog, na, man įdomu, komanda turi du top 15 žaidėjus NBA lygoje, ar ne? Pasirodymas, iškritimas be didelės kovos iš esmės prieš Houston Rockets pirmajame rate, na, neatrodė labai įkvepiančiai ir neatrodė, kad pasiekimas yra toksai, kokį turėtų turėti ekipa turinti du geriausius žaidėjus, 15 geriausius žaidėjus rašė. Geriausiai besiginančių žaidėjų penketukai taip pat paskelbti. Pirmąjį penketą sudaro Philadelphia 76ers krašto puolėjas Robertas Covingtonas, Anthony Davisas iš Naujojo Orleano Pelicans, Rudy Goberas iš Utah Jazz, Drew Holiday iš Naujojo Orleano Pelicans ir Viktoras Oladipo iš Indianos Pacers. Be jokių surprizų, Rudy Goberas štai, na, šį penketą renkant surinko daugiausiai balsų, tad yra didelė tikimybė, kad taps ir geriausiai besiginančių krepšininkų, ką atsarginiai jau praėjusią savaitę ir padovanojo jam, tai ko gero Goberas ir eina į tą pusę, kad ir bus geriausiai besiginantis. Tikrai taip, vienintelis gal toksai keistesnis dalykas, žvelgiant į šitus penketus, nei pirmame penkete, kaip girdėjote, nei antrame penkete nėra Paulo Džordžo.
kuris šiaip jau buvo dažnai įvardinamas tarp geriausiai besiginančių ir galbūt net tarp kandidatų laimėti geriausiai besiginančio žaidėjo titulą. Čia na, tokias nominalės Polo Džordžo vietas, ko gero, pirmajame penkete užėmė Robertas Covingtonas, antrajame penkete Jimmy Butleris. Ar tu kažkurį iš šitų dviejų žaidėjų keistumį į Polo Džordžo? Ar tau atrodo viskas logiškai? Vienintelis, kas nustebino, yra Dežontė Murėjus, jaunas spars žaidėjas, bet... Nu, nežinau, ar jis yra antrąjį penketuko vertės. Dar vienas žaidėjas, kuris galbūt turėtų būti geriausiai besiginančių žaidėjų penkite, yra, na, be jokių, aišku, priežasčių, Josh'as Richardsonas iš Miami Heat ekipos. Jokių asmeniškumų nėra šitame... Kuris tikrai sužaidė nuostabų ir blokų rinko, ir gynybą, ir tikrai procentas, na, kur prilaikai varžovai iki tam tikro procento, buvo taip pat vienas geriausių. Tad vietoj Dežontė Murėjaus tikrai galbūt ar Polo Džordžo dar ir pasiūlyčiau Josh'o Richardsono kandidatūrą. Tai va. Tokie geriausi besiginantys krepšininkai, paskutiniai penketukai, kuriuos norime aptarti, yra geriausių lygos naujokų. Pirmajame geriausių lygos naujokų penketuke be abejo yra Benas Simonsas, Jasonas Tatumas, Lauri Markkanenas iš Chicago Bulls ekipos, taip pat Donovanas Mitchellas ir Kailas Kuzma. Ko gero, na, apskritai žiūrint į visų naujokų pasirodymą, tai penketas logiškas ir tvarkingas, tik vienas dalykas, kad prieš sezoną, jeigu kas nors būtų pasakęs, kas Lakersų gretose bus geriausias naujokas šiais metais, tai mes daugiau būtume išgirdę šaukiančio, aišku, Lonzo Bolo pavardę, negu Kailo Kuzmos. Na, pateko Lonzo į antrąjį penketuką, tad jis yra irgi ten, bet aišku, tikrai manau, kad Lakers bent sykį pasisekė, nes kažkaip vis draftina tuos žaidėjus, bet vat nėra tų tokių, na, iššovė, manau, tas žaidėjas, kur nelabai kas tikėjosi, kad taip gerai žais, ar ne, pats esi komandos fanas, tikrai net ko gero nesitikėjo iš Kuzmos tokią sezoną. Taip, ir nieks nesitikėjo. Čia Kuzma buvo pasišauktas šaukimu, kuris gautas mainais atiduodant D'Angelo Russellą ir Timofejų Mozgovą į Brooklyn Nets ekipą. Šaukimas vėlyvas pirmo raundo šaukimas, kuris buvo Kailas Kuzma. Tai tikrai, na, puikus pasirinkimas ir šiuo laikinėme NBA, jeigu Kailas Kuzma pagerins tai, kaip jisai ginasi, puolime jau dabar jisai yra labai neblogas žaidėjas, jeigu dar geriau ginsis, na, atsiribokime nuo to, kas vyks šią vasarą laisvųjų agentų rinkoje ir kokius ten planus turi Los Angeles Lakers ekipa. Šiaip, tas trejetukas Kailo Kuzmos, Brandono Ingramo ir Lonzo Bolo atrodo labai fainai, man kaip fanui, ir labai grėsmingai tiek puolime, tiek gynyboje, visi yra aukšti, visi gali keistis ginamaisiais, visi yra pakankamai greiti. Pridėjus prie to Julius Randle, kuris kai stengiasi, irgi gali būti gerai besiginantis žaidėjas, na, tai yra tikrai smagus ir įdomios komandos brandolys. Pabaigiant apie naujokų penketus, tai yra ten ir europietiškas akcentas, Bogdanas Bogdanovičius iš Sacramento Kings ekipos išrinktas į antrąjį geriausių naujokų penketą. Jis ten atrodė kaip, na, esminis lyderis kartkartėmis toje ekipoje. Vienas toksai ženklas įdomus, kad būtent jo komandos draugas aukštai kutiruojamas šiaip jau tarp naujokų, pasirenkant juos, buvęs Daronas Foxas, nepateko į ne vieną iš penketų, bet, na, man atrodo, kad nėra ir kažkoks tikrai bastas ir dar išauks Daronas Foxas. Taigi, Arnoldas Kulboka dalyvaus Lakers peržiūrėje. Lakers turi 25 ir 47 iššaukimą. Geras transition šitas buvo. Bet kalbėjom apie europietiškus akcentus, tai jo, taigi Arnoldas Kulboka. Okay. Labai tiesiog smooth. Kaip ant šeflo dainos realiai buvo. taigi, bet po treniruočių tik Kulboka apskritai nuspręs, ar palikti dar tą paraišką, tad kaip ir niekas neaišku, bet kadangi ta vertė buvo pakankamai nusimušta, aš labai bijoju, ar šiemet jis tą paraišką toje biržai paliks. Na, nebent labai gerai pasirodys Lakers peržiūrėje, nes šaukimai, kuriuos paminėjai, yra būtent tas tokio lygio daugma šaukimai, kur mes įsivaizdavome... 47, gal. Gal ir 50, ten kažkelintas būti. Jeigu gerai pasirodys, manau, kad tai visai realu, labai tinkamai ir įdomi komandai būtų. Olibet. Lažybos lošimo automatai.
O dabar gandai iš rūbinės. Norėčiau pradėti su tuo, kad Dwayne'as Casey yra siejamas su Detroito Pistons ekipa. Ir ką man, na, visiškai kitokia komanda, visiškai kitokia nei Raptors, aukštaugių dominuojama ekipa. Ir ar manai, kad Casey's yra tinkamas kandidatas? Ir apskritai, kad va, reiktų va, taip iš karto jam patikėti naują komandą? Vieno aukštaugio, ko gero, dominuojama ekipa. Iš tikrųjų, neaišku, visiškai neaišku, kaip ta ekipa atrodys. Jie dabar taip pat nusisamdė ir naują viceprezidentą, ar tai prezidentą krepšinio operacijų, kuris lygtais turėtų būti netgi aukščiau už generalinį vadybininką, nes būtent jisai ir vadovaus generalinio vadybininko ir trenerio paieškoms Pistons ekipoje. Nežinau, labai neaiškus rėmai iš tikrųjų Pistons ekipos yra šnekama, kad gal ir norėtų išmainyti ir Andre Drummondą. Bus matyti, kaip ten, kas ten dėsis. Dwayne'as Casey's nėra blogas treneris ir nebūtų blogas variantas. Dwayne'as Casey's įneša stabilumo į organizaciją, įneštų stabilumo į organizaciją, kurioje to stabilumo tikrai trūksta, žinant Pistons ekipą. Galbūt sugrįžtų į tuos ankstesnius laikus, kai buvo... Turėjo Kličką kaip gynybinis treneris, anksčiau jis buvo žinomas už gynybą, tad galbūt dabar su Detroito, na, po krepšių, su gynėjais, kurie Reggie Jacksonas gali perimti kamuolį. Toronto Raptors gynyba nebuvo tragiška, jeigu mes pamirštame, kaip žaidžia jie prieš Cleveland Cavaliers ekipą. Visą laiką neblogai atrodydavo ir reguliariajame sezone besigindami. Tai taip, aš manau, taip, tai būtų, nėra toks didžiulis baisingai pasirinkimas gerų trenerių NBA. Man atrodo, kad Dwayne'ą Casey tikrai kažkur bent jau kaip minimum į viduriuką NBA trenerių mes galėtume įrašyti ir tai nėra blogas variantas. Galbūt nereikia ten jiems siūlyti 4-5 metų, pasibandymui 2-3 metus ir galime žiūrėti, kur judame toliau. Dar vienas gandas, kas savaitinis, kasdieninė mūsų rubrika, Kavajus Leonardas. Yra gandelis, kad na, Spurs šiaip jau tikisi artimiausių metų susėsti su Kavajum Leonardu prie derybų stalų, nuleidę kardus ir nesipeždami ir pasiūlyti jam super maksimalią sutartį 219 milijonų dolerių per 5 metus. Na, klasikinė situacija, kaip kad nori išsiskirti su mergina ir tada tu atsiklopi ant kelio ir pasiperšėjai, ar ne? Kaip ir visi daro šitoje situacijoje, kai jau kažkas blogai ir jau kai atrodo, kad reikia paskirti skirtingais keliais, tu įsipareigoji ir duodi 5 metų sutartį. Aš jau pradedu judėti prie durnųjų gandų, kaip visą laiką, šiek tiek aptarėme rimtus gandus. Noriu visiems su džiaugsmu pranešti, kad Elfridas Peytonas apsikirpo. Elfridas Peytonas be abejo žinomas kaip vienintelis žaidėjas NBA lygoje, kurio metimą gali blokuoti jo pačio šukosina, bet no more. Trumpi plaukučiai, matys krepšį aiškiai, komandos draugus aiškiai, į žaidėjų bus visai pravartu, kad jo vaizdo, kaip sakant, neblokuos jokios ataugos. Kitą sezoną atsarginiuose stebėsime jo pataikymo procentą ir šį mitą sugriausime arba ne. Tikrai taip. Olibet. Lažybos lošimo automatai. Trumpoji mūsų rubrika savaitės skaičius arba savaičius, kaip tą rubriką mėgsta vadinti mano kolega Andrius. Mano šios savaitės skaičius yra vienas arba tiksliau vienas iš 41. Tai yra pataikyti metimai, kuriuos atlieka Chris'as Paul'as arba James'as Harden'as, kai juos gynė Andre Iguodala. Aš minėjau pradžioje, apžvelgdamas vakarų konferencijos finalą, kad galbūt kertinis posūkis šioje serijoje, be to, kuris įvyko šią naktį, kas yra Chris'as Paul'as, čia jau antrasis posūkis, o pirmasis buvo, ko gero, Andre Iguodala'os trauma ir jo negalėjimas gintis prieš Houston Rockets krepšininkus ir būti aikštelėje. Tai šitas skaičius, man atrodo, puikiausiai iliustruoja Andre Iguodala'os gabimus gynyboje. Tiktais vieną metimą iš 41 įmetė Houstono Rockets porelė, kai prieš juos dengėsi Andre Iguodala. Mano savaitės skaičius yra 12. LeBronas Jamesas 12 kartą pateko į geriausių NBA žaidėjų tą simbolinį penketą ir to nėra pavykę padaryti jokiam kitam NBA krepšininkui. Lenkiamės prieš karalių. Tokie savaitės skaičiai. Olibet. Lažybos lošimo automatai.
O dabar. Sorry, aš bandžiau naują džinglą įvesti į rubriką. Visai gerai. Tai pristatėk. Ant suolo rubrika, kurioje norėčiau šią savaitę pasidinti ant suolo Tyrone Lu už jo pasisakymus spaudos konferencijoje. Na, daugelį nustebino, kad Kailas Korveris, vienas iš labiausiai puolime Cavaliers padedančių žaidėjų, na, tikrai kuris net ir pratempė porą ir serijoje rungtynių, tuos tritaškius mėtydamas, nežaidė visą pirmąjį kėlinį ir apskritai per iki ketvirtojo kėlinio buvo sužaidęs vos 8 minutes ir paklaustas Lu, kodėl Korveris nepradėjo rungtynių, kodėl nežaidė pirmame. Na, Bredas Stevensas į aikštę neleido Ožerlė, na, naujoko, kuris beveik šitoj serijoje net nežaidžia. Ir kadangi tai yra Kailo Korverio vadinamasis match-upas, todėl mes irgi neleidom Korveriui į aikštę. Bet tai... Kaip tai? Aš supratau, kad tai susiję, bet tai nesusiję. Tai Korveris vienas svarbiausia tavo pulimo ginklų. Ir kadangi nežaidžia kažkoksai naujokas, kuris jo mečiopas, tai tu laikai ant suolo, na, gal net už, ne tai, kad už veiksmą, bet ir už veiksmą, ir už pasiteisinimą. Tai Rona Lu šią savaitę ant suolo, visiškai nesuprantu, na, treneris Lebronas Džeimsas gal neperdavė informacijos Tyrone Lu, kodėl jis taip pasirinko, gal čia taip įvyko, čia kažkoks miscommunication'as gal kažkoks įvyko, nepaaiškinamas kažkoks. Tyrone'as Lu keistų sprendimų ne vieną yra priėmęs šioje serijoje, iš tikrųjų nežinau, aš irgi neįsivaizduoju, kodėl. Ir aišku, tą kėlinį Celtic'ai laimėjo 32-19 ir puolimas strigo ir nieko gero nebuvo. Be abejo, mąstant, tai jisai ką norėjo pasakyti, tai kad na, Kailą Korverį reikia kažkur slėpti gynyboje, o žaliai nieko nedaro polime, dėl to tai yra puikus mešapas Kailų Korveriui, nes jam nereikia gintis, iš mes ten gali paraumint laisvai. Bet tai aišku, nėra priežastis tau tada iš viso nežaisti, tai tu diktuok sąlygas, ar ne, o nebūtinai taikys prie varžovo. Aš ant suolo šią savaitę sudinu Charles'ą Barkley. Po berods, galiu ir klysti, bet na, po berods penktas kartas. Trečiųjų vakarų konferencijos finalo rungtynių NBA TNT visa hebrytė, ten kur yra Charles'as Barkley, Kenny the Jet Smith, Shaquille'as O'Neal'as ir Ernie Johnson'as pasikvietė pasišnekėti Kevin'ą Durant'ą pas save į studiją. Studiją, kuri be abejo atkrintamosiose varžybose yra pačioje arenoje. Ir Charles'as Barkley, Kevino Duranto, kaip žinia, mes jau esam, tarp kitko, šnekėję atsarginiuose apie šitą apsišaudimą žodžiais tarp Charles'o Barkley'o ir Draymond'o Green'o. Tai kalbant apie tai, Barkley'as Duranto klausė, ar Draymond'as Green'as lygiai taip pat užknisa, kaip kad jis gyvame gyvenime, kaip kad jis užknisa per teliką. Kevinas Durantas labai ramiai atsakė, tai jisai apačio yra, nueik ir pasiklaus pats. Į šitą pasiūlymą storuliukas Charles'as Barkley susigužė, matyt, pradėjo galvoti apie spurgas, o ne apie muštynės ir kažkaip numykė ir nebeatsakė. Tai Charles'as Barkley visą karjerą buvo šiaip tas žmogus, kuris veiksmais paremdavo savo žodžius, tai dabar gali gal nestabdyti, nusileisti ir asmeniškai paklausti klausimų, kuriuos tu nori užduoti Draymond'u Green'ui. Lygiai taip pat, ką tau pasiūlė Kevinas Durantas, prieš tai siūlė ir Draymond'as Green'as tiesiog ateiti ir trinktelti jam į snukį, kai tu sakai, kad nori jam trenkti į snukį. Charles'ai prisišnekėjai šiek tiek prisės konsolo. Atsakyk už bazarą. Ačiū labai visiems žiūrėjusiems ir labai norėjau padėkoti Silui už praėjusią savaitę duotą nuolaidos kodą atsarginių, kad galėjau įsigyti šiuos nuostabius marškinėlius. Su jumis šiandieną buvo Andrius Dainys bei Jovaras Kanas iš Olibet sporto baro Vilniuje, kur visuomet jauku ir nuostabu vesti šią laidą. Ačiū labai, kad žiūrėjote ir viso iki kitos savaitės. Iki. Olibet. Lažybos lošimo automatai. Sveiki futbolo draugai, 15 min. 3 startuoja specialiai futbolo čempionatui skirta laida Vieni vartai ir joje visą mėnesį karščiausios aktualijos iš pasaulio čempionato Rusijoje kartu su Tautvydu Vincevičiumi ir Ervinu Katkausko. Ir kiekvieną dieną jūs tik čia pamatysite karščiausius komentarus apie artėjančias rungtynės svečius, specialius reportažus iš Rusijos ir visą tai, kas geriausia iš pasaulio čempionato. Taip pat kiekvienoje laidoje dovanosime įvairiausius prizus, vienas iš jų bus štai šis gražuolis kamuolys ir panašių ir įvairių prizų bus visą mėnesį. Taigi būkite kartu su mumis.